išdūrė, ta prasme, išdavė gražulį opoziciją. Papasakokite, kas įvyko Seime. Kodėl ir kaip tai, ten, kas buvo? Nu, nes... tai, esmė, vėlgi aš kaip ir sakau, nu, tai Sauliaus Skvernelio frakcija vardant Lietuvos, kaip ir įprasta, nu, matyt, kažkokius turi susitarimus su valdančiaja dauguma, nes vat, aš dabar staigiai vat, atidariau balsavimo rezultatus, tai jūs galite pažiūrėti ryte, mes pasiūlėm, kad būtų išbraukta iš darbotvarkės, tai Sauliaus Skvernelio net 6 Seimo nariai, būdami sėdėdami salėje, jie net nebalsavo, jie net, kaip matote, Moginienė, Rima Baškienė, Miliūtės nėra dekretinėse, Domas Griškevičius, Tomas Tomilinas ir Vytautas Bakas. Tai net, jie, jeigu matot, kad būtų išimta iš darbotvarkės, jie net nebalsavo, ko iš tikrųjų labai mums tų balsų reikėjo. Dabar svarstymo stadijai už tai, kad būtų Petrui Gražuliui sudaryta komisija ir kad būtų svarstomas apkaltos klausimas, vėlgi mes matom Seimo salėje sėdi kolegė Rima, sėdi Laima Nagienė, sėdi Vytautas Bakas, Tomas Tomilinas ir Domas Griškevičius balsuoja už tai, kad Gražuliui būtų sudaroma apkaltos komisija. Ir priėmimo stadijai, kaip matote, Sauliaus Skvernelio vėlgi žmonės balsuoja už. Tai tik tiek aš galiu pasakyti, kad mes galim mėgtis Gražulio, galim nemėgti, ne tam esmė. Esmė yra, kad Petro Gražulio galimas pažeidimas, kuris balsavo už Liną Jonauską, jis, kadangi matėte, yra sunkiai rodomas, bet jis yra tapatus Jurgitos Sijoninį. Tai kaip, bet žinote, jisai surinko Sijoninį. Bet nei vienas konservatorius, nei vienas laisvietis, nei vienas liberalų sąjūdietis nepasirašė po Petro Gražulio tekstu, kad būtų inicijuojama apkalta konservatoriui Jurgai Sijoniniai, kuri, būdama Seimo narė, už švietimo ir mokslo ir sporto ministrės Jurgitos Šikžinienė, naudodamės jos kompiuteriu, ją visur priregistravo. Tai dabar galite įsivaizduoti, taip pat paima jūsų kortelę ir kažkas tai paima priregistruoti. Ir tai rodyta. Ir tai rodyta, negu Gražulio atveju. Ir tai etikos procedūrų komisija tą konstatavo. Visa tai yra jau pripažinta, pasakyta. Aš tiesiog, nu, manau, kad tai gali būti kažkas susiję su to pačiu Algirdu Stončaičiu, nes, kaip žinote, ketvirtadienį bus svarstoma Algirdo Stončaičio klausimas, ar jis gali toliau eiti antikorupcijos komisijos pirmininku. Tai po šitokio balsavimo aš manau, kad opozicija turėtų lygiai taip pat pasielgti, kaip jie pasielgė jų frakciją ir balsuoti tai, kad Stončaitis negalėtų eiti ir dirbti antikorupcijos komisijos pirmininko pareigų. Nu, šitaip negalima elgtis. Esmė, jeigu tu esi opozicijoje, čia ne kerštas, esminis yra dalykas. Tu esi opozicijoje, tu sutari dirbti kartu. Ir jeigu tu tikrai matai, kad yra kažkoks tai grubus, ten kažkoks tai pažeidimas, nu tai tokiu atveju tu turi tikrai. Bet valstiečiai paremė Gražulį. Tai taip, valstiečiai palaikė, nu, tai, ir kai kurie sistemai palaikė. Kaip... Darbo partija vienintelė Jeva Kačinskaitė, jinai balsavo už tai nuosekliai, tai matyt, Jeva ko gero pamiršo, kiek Petras Gražulis padėjo jos dvasiniam lyderiui Viktorui. Aš tiesiog, nu, kalbu, kad dėl ko aš taip gal sakau, man yra keista, kada jie bando opoziciją laikytis, kad jie yra vieninga, bet kai ateina va tokie lemiami balsavimai, tai tiesiog nu, pradeda kažkokią raganų medžioklę. Aš dar kada sakau, jeigu būtų Petro Gražulio po aukščiausio teismo sprendimo, kad jis yra pripažintas toje byloje, kur darė spaudimą Jonui Miliui, taip, aš sutinku, viskas čia yra tvarkoje, bet kada vyksta už mažareikšmius pažeidimus, etikos pažeidimus, nu, tikrai, kolegos, nu, čia yra nebenormalu. Bet tai pratit, čia yra tai, tyčia daroma. Tai yra tyčia daroma, aišku, čia yra kartu pridengti. Pridengti vėl įvykius, pridengti Šimonytės nusišnikėjimus, pridengti Šimonytės meilę Šuraivų, kurie ten širdis į širdį sakė ir tai gyvuoja meilė tarp mūsų dviejų, žinai, tik neaišku kokia. Tai tokių, tai daug yra pritempimų. Bet reikia gerbti, ne, jausmus premjerės. Nu, matote, nu, jausmai yra vienas yra dalykas, bet sprendimai yra tai kiti. Aišku, čia šiandienas skandalas, gal Petro Gražu Žiulio padengti yra Aušrinės Armonaitės afera, kaip aš pasakysiu. Jos viceministras, žmona nesutampa pavardėje su viceministro pavardė, jinai įdarbinama yra rinkodaros ar komunikacijos skyriaus vadovė Lietuvos geležinkeliuose. Kaip žinote, atlyginimas tenais yra apie 4000 eurų. Tai, o kaip žinote, jau Laisvės partijos laivas kęsta, ne, bet, jis, bet per Lietuvą jie vis tiek gaus tos 5% per kitus rinkimus, jie bus frakcijos. Gaus? Jie gaus, jie turės 6-7 Seimo narius, jie tikrai turės, nes ką pasakė Benkunskas, ar užfiksavote, ką pasakė Benkunskas, aš leisiu jums, jeigu pacituosiu, nes kadangi bijau vieno jūsų laidoj su vienu politiku, aha, kuris po to gavau aš įrodinėti. Stebi. Aha, jie mane stebi, matai, jie mane, matai, nelabai jie mane mėgsta, tai aš esu priverstas dažnai surinkti įrodomąją medžiagą. Kol mes kalbam, aš tai jau pažiūrėsiu, kur, ai va,
Tai va, Valdas Benkunskas, ar Vilniuje bus organizuojamas LGBT bendruomenės eitynės? Ką jisai sako, Vilniuje reguliariai vyks šitos LGBT bendruomenės, ar jūs dalyvausite? Tai planuoju dalyvauti. Esu jau sakęs, kad palaikau. Manau, kad tai yra Vilnius kaip daugiau kultūriško miesto simbolis, kuris jau tapo Vilniaus dalimis. Tai ne naujiena, ne sensacija, o vienas iš gražiausių miesto renginių. Tai kaip jūs patys žinote, tai Valdas Benkunskas yra krikščionis demokratas, jo krikšto mama yra beproto tarp kito faina žmogus, tikrai galiu pasakyti, nes yra jie šiltiškiai, išvykšniškiai, tai ir kaip ir tėvukas yra, nu aš pažįstu, mano tėvai, jie buvo šeimos draugai, mes esame iš to pačio kaimo. Bet... Su Benkunsku. Kaip Rusnė Šilutė, tai visi iš ten, ne? Jis yra iš Šilutės, iš Rusnės. Jis yra, jau nebijo to viešinti? Ne, aš nebijau, žinokit, jau žinot, aš jums pasakysiu, jau aš kremlinis, amerikinis, aš jau nežinau, kiek turiu epitetų priklijuotų, tik aš laukiu, kada mane valstybės saugumo departamentas pakvies dvigubų agentų dirbti, koks buvo Vytautas Landsbergis, žinai, suprant, koks dvigubas agentas, na, tai tarybiniais laikais, koks smagus darbas, ne, ir ten, ir gali į Ameriką, skris į Australiją, gali skris į Vokietiją, gali būti visur. Viskas, o aš nieko neįsprendu. O aš jau tiek esu, vat, man 6 metai netik komandiruotės, manęs niekur neišleidžia. O jūs darytas jums sieną tarp pinigų nedada. Į Čilę nesiprašėte? Jau net į Čilę manęs niekur. Matot, aš nesu maldėjai. O Indija? Ne, Čilėje buvo jūsų kolega buvęs Bartaševičius. O gal Indijai? Gyvas? Nu, manau, kad gyvas, nors čia pliotkai visokie vaikšto. Manau, kad taip. O Indijai gal pirkėjo atrasti? Žiūrėkit, Indija labai paprastas dalykas, kadangi žinote, gerbiamas Landsbergis toliau tęsė Amerikos nusikalstamų sprendimų prieš Europos Sąjungą apeinant Rusijos, apeinant sankcijas naftai. Taip. Tai žinote, kad Indija, jeigu be kita ko, jeigu jūs prisiminsite, atraskite praeitų metų balandžio mano straipsnį, labai didelis buvo platus straipsnis apie naftą, apie naftos biržą, apie pirkimus, pardavimus, prisiminkite, ir jūsų gal laidoje, aš manau, kalbėjau. Tai pamenat, koks buvo polimas mano atveju, ten vėl kremlinis, nu ten mane išdėjo šunį, aišku, šaukumai valstybės priešas esu, nu, bet matyt, kaip yra. Kaip Rusija supirko tanklaivius ir kaip per Indiją didžioji dalis naftosiais. Tai šiandieną noriu viešai visų gyventojų paprašyti ir, kaip sakant, labai pažiūrėti, ačiū motinai tėvyniai, ačiū Landsbergiui ir jo šeimynai, kad pritaikė Rusijos sankcijai, nes mes dabar jau galim pirkti pigesnį dizelį. Dėl ko? Todėl, kad rusai nori užpildyti savo biudžetą, jie sutinka eiti kontrabandiniu bardu parduoti dizelį ir šiandieną jie parduoda už barelį apie 40-45, kaip Europos Sąjunga yra, mes nusakom 60, tai tas skirtumas 20-17 eurų arba dolerių, kitaip sakant, jie uždirba. Ir grįžtant vėl prie minties prie Indijos, dėl ko prieš 2 savaites Landsbergis paskelbė, kad Indijoje planuoja atidaryti ambasadą, konsulatą, dėl ko? Todėl, kad Indijai bus paskirtas saugumietis iš užsienio reikalų ministerijai, kuris perėminės naftos biznį būtent su Indais. O dėl ko? Todėl, kad Indija buvusi kieno kolonija? Nu, Britų. Britų. Kada Indija atiteko, kada Britai įsikraustė iš Indijos? Po karo iš karto. 49-ais įsikraustė kariniai daliniai, po to iki 60 metų civiliai. Bet KGB ir visos tos vadinamos Anglijos spec struktūros, ane, Jamesas Bondas, taip, iki pat dabar išlaiko Indijoje didelį dalyką. Taip kaip yra Ispanijoje, jeigu pamenate, aš jums... Nu, jie paliko visur offshore'us, čia jų yra išlaikymas. Tai jeigu prisiminsite Liepos rūpjūčio mėnesį apie Italiją ir Ispaniją, mano straipsnius yra apie Graikiją, Kiprą ir Prancūziją, kaip apeinamos sankcijos, tai šiandieną Ispanija yra tapo viena ta šalių, kur būtent prisišvartuoja jūroje laisvoj zonoj Rusijos tanklaivis, perpilinėjama nafta į Europinį ir čia važiuoja. Bet sensacija, dėl ko kalbu apie Ameriką, apie vadinamą tą aliumo bidoną, aš jį kitaip negaliu pavadinti. Jūs Joe Biden. Jis yra konkretus aliuminis bidonas. Tai esmė, nes dėl ko aliumas yra labai lengvas ir jis neturi proto. Tai šitas aliumo bidonas, jis yra toks pat, nes jis, prižinote, prieš 3 savaites savo administracijai davė 4 įmonėm nurodymą apeidinėti Europos Sąjungos sankcijas, siekiant įvežti būtent naftos produktus. Ir jeigu dar, nu, nežinau, kiek čia mes galim dar čia... Čia mes apšylam, gerbimėjai, bet kol jisai sustojo, aš jums sakau, pasidalinkit socialiniam, tai labai yra svarbus dalykas. Aš tikrai jums sakau, būtina pasidalinti socialiniam tinkle.
kanalas šitas yra tas mūsų toksai gelbėjimos ratas, jį reikia pripūsti, reikia laikų, reikia paramos ir reikia, reikia kad dalintumėtės, dalinkitės, įjunkinėkit babo, močiutėm, tėtom, visiem, ane? Ir tada tas juda, tas, tas algoritmas yra va toksai, jisai paklusnus, jeigu jūs mėgstate tai, ką matote, o man tai pavyzdžiui, aš padarai ir vieną pasikalbėčiau su įmonė. Taip, apie bidoną. Tai bidonas, būtent šiandieną bidonas, Amerikos bidonas sugalvoja apėjimo schemą. Ir būtent Rusijos tanklaivius, Rusijos naftos produktai šiandieną yra gabenami į Europą. Ir būtent dėl ko aš taip sakau. Nes kai pritaikė sankcijos, Europos Sąjungoje, Europoje, plamai visam pasaulyje, atsirado apie 30% vakumas. Ane? Tai tokia atveju kūro kainos, ką aš ir sakiau, sausio mėnesio turėjo kilti virš 2 eurų, 2,50. Nu, aš tai prognozdavau, nes aš mačiau, kad tai trūks, jeigu visos šalys turi. Bet kai aš po savaitės pamačiau, pagal vadinamą išimento žemėlapis, ne, tai yra labai paprastai Amerikos, Lotynų Amerikos ir Europos žemėlapiai, kur ir laivų plukdymo žemėlapiai, lėktuvų skraidimo žemėlapiai. Ir tu labai, labai lengvai gali orientuotis, iš kurio krašto Rusijos yra paimta. Tu gali žinot, kur yra naftotikis, koks yra dujotikis, tu tada matai Kiniją, matai Indiją, matai Turkiją, per kokią ateina ir kaip tas laivas išplaukė. Nes tas laivas realiai 2-3 savaitės arba iki pusantros savaitės ateina iki tam, tikro, iki tam tikros valstybės krašto, iki vadinamo į uostą jis negali plaukti. Jis negali plaukti į neutraliuose vandenyse. Tada du laivai susitinka, metami 5 paipai, per 5 paipus perpumpuoja naftos produktai ir jie tada jau atampa europiniai. Ir tada jie atvažiuoja į Vilnių ir ant šito paipo. Kaip kadaise Fluxusas Landsbergio laikais augo, nu ten buvo paipas, buvo, jie vaidino, amerikiečiai rodė, kaip tas paipas iš KGB eina į Fluxusą ir pripučia tą varlę tokią. Bet, tai vat lygiai taip pat pripūtė Benkunską jo, bet, iš bet šito istorijoje, jeigu žinote, pasižiūrėtumėte, ponas Žemaitaitis, kremlinis, vatnikas, maskviskas ar koks tenais bebūčiau, putinistas, prieitų metų, Liepos 27 dieną, jis spausdino labai didelį straipsnį su nuotraukom, su faktam, su istorijom, kaip ar neįsimuzos konservatoriai rutišką mazutę. Prisiminkite tą mano didelį straipsnį. Tai kiek buvo neigiamų konservatorių, kiek konservatorių žiūrkės ir visuomenės nuomonių formatoje mane puolė, paneikit, prašau, meluokit, panašiai. Man užteko 6 mėnesių įrodyti, kad aš esu teisus. Taip, aš tuo metu atkentėjau prieš visą Lietuvą, taip, aš buvau iš, kad aš prieš Ukrainą, pamenat, man, bet aš esu dabar esu teisus ir va, mano tai vaikai čia, visi galės tą įrodyti. Bet čia yra labai ciniška, nes ciniška, tai pinigais yra tęsiamas tas karas. Ciniška, Rūta, yra ciniška tai, kad Vilniuje gyvena 68 tūkstančiai vilniečių, sakyčiau, tokių edanki. Tokių, asiliškos prigimties. Asiliškos prigimties, tokios trumpos prigimties, kur dažniausiai stubra ir galva tik jungia vienas plaukas, ir jie už prabalsavo už konservatorius. Kai aš aiškiai rodžiau, kad naftos produktai būtent į šilmos tinklus Vilniaus atvažiuojama, atvežamas yra iš Rusijos. Tai ką dar reikia įrodyti, aš niekaip nesuprantu, kad šilmos tinklų direktorius artimai labai susijęs su Dainiu Kreiviu, artimai labai susijęs su Benkunsku, ir stebėtojai, ir per partiją, ir per krikščionių partijų tai įkūrimą. Tai norite pasakyti, kad tas, jie vis ieškojo, kad čia bus naujas Matijošaitis, o naujas Matijošaitis atsisėdo Vilniuje. Tai krūdinos rankos, krabas, jūs supraskite paprastą dalyką.